rugsėjo 1-oji Šiaulių Violių vidurinėje mokykloje. Kaip ir visoje Lietuvoje, tas pats skambantis varpelis, tie patys nedrąsūs pirmokai. Tačiau ši mokykla šiek tiek skiriasi nuo kitų. Čia jau 5 metus 9-12 klasėse besimokantiems perspektyviems sportininkams sudaromos sąlygos treniruotes derinti su mokslais. Iš kitų miestų atvykę vaikinai ir merginos apgyvendinami šalia esančiame bendrabutyje. Taip pat suteikiamas nemokamas maitinimas. Šiais metais Violių mokykloje mokysis 97 sportininkai. 2/3 iš jų atvykę iš kitų miestų ir rajonų. Kiti šiauliečiai. Jeigu paėmus pagal sporto šakas, tai daugiausiai sportininkų yra iš futbolo akademijos. Tai futbolistų 35. Ir šiemet, kaip nekeista, labai nemažai įstojo ir krepšininkų. Jeigu būdavo 2-3 krepšininkai perspektyvus, kurie pas mus mokydavosi, tai jau šiemet mes jų turim 13. Galbūt tai lėmė tai, kad Lietuvos olimpiniam sporto centre buvo reorganizacija ir perspektyviausios sportininkės turėjo grįžti arba į namus, arba kažkur pasirinkti mokslą ir sportą. Dauguma pasirinko mūsų mokyklą. Lietuvos olimpiniam sporto centrui nusprendus finansuoti tik individualių sporto šakų atletus, komandinių sporto šakų sportininkams šiame centre nebeliko vietos. Todėl iš Vilniaus Ozo mokyklos į Violių mokyklą persikėlė 6 krepšininkės. Čia joms bus suteikta galimybė ne tik mokslus derinti su treniruotėmis, tačiau ir žaisti miesto Rūtos krepšinio komandoje. Ir mus pakvietė Šiauliai, mums čia apsižiūrėjom viską, labai patiko, už aukščiausią lygą žaisti moterų. Nu, ir tai pasirinkom, kad tikrai gerai bus visos geros sąlygos, tai ir taip lošim už šitą komandą. Šiaulių vicemerė ir krepšinio komandos Rūta prezidentė Alma Javtokienė tikisi, kad jaunosios krepšininkės sustiprins ekipą. O kai kurios ir baigusios mokyklą nuspręs likti ir mokytis toliau Šiaulių universitete. Žinot, mes visada galvojame kažkokią tai naudą tokią materialinę, bet aš galvoju, kad tai yra didžiulė garbė miestui, kad miestas turės moterų krepšinio komandą, kad jinai nenumirs, nes kiekvienais metais bebaigiantys išvažiuoja jaunos sportininkės, tai šiandien jau mes džiaugiamės, kad mes vėl turėsim atgyjusią Rūtą, tiesiog atsinaujinusią. Palyginus su praėjusiais metais, sportininkų Violių mokykloje šiek tiek sumažėjo, nes sugriežtėjo atranka ir dabar gyventi ir mokytis Šiauliuose priimami tik geriausi ir didžiausią motivaciją turintys moksleiviai.